Tai kaip vertinate savo pirmąjį pasirodymą? Normaliai, su jauduliu, su visko kaip ir turi būti, bet, bet aš manau, kad tas jaudulys turi būti prisijaukintas nuo laidų kiekio, ko gero. Tai kuo mes daugiau busim scenoje, to mes labiau tą jaudulį suvaldysim abi dvi. O kokių, pavyzdžiui, patarimų davite savo dukrai, kad nesijaudintų, kad jie kojos ten nedrėbėtų, kad balsas? Ne, čia, žinokit, iš tiesų galima labai lengvai pasakyti, nesijaudink. Bet kita vertus, aš puikiai žinau, kaip tas jaudulys metų metais yra jaukinamas ir su juo yra susigyvenama, susidraugaujama ir po to jau jisai nebetrukdo. Taip, kad tam reikia laiko tiesiog. Aš tikrai buvo sakoma, kad muzika buvo tavo visas gyvenimas, tačiau gal tu jos labai taip neafišavai ir kažkur neį dainuoti? Jo, iš tiesų, aš jos privengiau, na, oficialiaja prasme, galima tai pasakyti, ar ne, bet muzika man jie visada gyvavo ir buvo ir gyveno ir gyvens, ko gero, kad amžinai, dėl to, kad aš augau tokioj šeimoje, kurioje muzika yra vienas iš esminių dalykų iš tiesų, tai mano venose teka muzika iš tikrųjų, aš gimiau, mama dainavo, aš augau, mama dainavo, aš užaugau, mama dainuoja ir vat štai aš pati dainuoju kartu su mama. O kiek laiko, paaiškiai, vat tau truko išmokti kažkitą dainą ar kažkaip ar tau ilgiau truko negu mamai ar kaip? Čia pas mane toks yra kitoks dalykas. Išmokti muziką pas mane nėra tokio, nes aš su ja kartu, kaip ir sakiau, augau. Dėl to, klausydama mamos, aš tą muziką įsisavinu per mamą. Ir tą pačią dainą Labas rytas, aš irgi klausydama si jos, irgi ją taip pat padainavau kaip ir mama. Panašiai, bent jau stengiausi, kad taip išeitų iš tikrųjų, nes ne iš gaidų mokausi, bet vat, mano gaidos yra mamos gaidos. Iš tiesų. O iš tikrųjų, esate azartiškos moteris? Pasirengusios laimėti? Ai, žaidimai, aišku, man patinka, bet, žinot, žaidimas su žiūrovu yra visada labai ypatingas. Ir tu puikiai žinai, kad gali pasisekti, o gali ir nepasisekti, todėl aš dėl to esu kažkaip tai ramiai labai nusiteikus. O tu? Aš irgi kažkaip tai teigiamai esu nusiteikus vien dėl to, kad čia iš tiesų yra labai geras laikas, to leidimas laiko labai geras. Iš tiesų aš turiu progą gerą su mama praleisti muzikinėje erdvėje tą laiką. Ir tikrai negalvoju, kad čia dabar laimėti, dabar būtinai čia mums siekti kažkokio tai titulo. Man atrodo, kad čia ne tame yra reikalas.